Šis naisių vasaros epizodas tapo socialinių tinklų žvaigžde. Pokalbis tarp bendrovės vadovo Pijaus ir darbuotojo Giedriaus sulaukė tūkstančių peržiūrų. Žodžiu, taip, aš nusprendžiu daugiau negrįšiu į tavo bendrovę. Štai taip. Na ir kur teisi? Savo žemę dirbsi. Taip sakant, noriu būti pats savo ponas, pats savo klebonas. Tačiau toks darbuotojo noras jo viršininko buvo greitai užgesintas. Nejuokink žmonių su tokiais pareiškimais. Nori dirbti, eik į bendrovę. Duonai, sviestą tikrai užsidirbsi. Ūkininkauti, patikėtų manimi, ne tokie ūkininkai bandė. Ūkininkas savo pavaldiniui išdėstė. Žemės sutartyje parašyta, kad nutraukti anksčiau laiko jos negalima, kitaip grėstų baudos. Tad nuosavybė atgauti bandantis darbuotojas lieka nieko pešęs. Naisių vasaros puslapyje skelbiama, kad šio serialo sumanytojas ir scenarijaus autorius pats valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis. Karbauskis pats nėra šarmingas žmogus, tai yra žmogus, kuris niekada niekam nežiūri akis. Tai aktorius iš esmės, nežinau, nusižiūrėjęs ar nenusižiūrėjęs, bet labai tiksliai vaidina. Politikos apžvalgininkas sako, seriale politikas labai taikliai atskleidė savo požiūrį. Kaip senais laikais, kinas yra liaudžiai prieinamiausia meno forma, paskleisti žinią tiem, kurie dar turi žemės, 10, 15, 20 hektarų ir norėtų ją dirbti, kad jūs nevarkit, atiduokit žemę geriau mano, pas mane eikit samdomai žmonėm už minimalią algą ar už bambalį, nežinau kaip ten sutariama yra. Tai šiuo atveju galima sakyti, kad va čia mes pamatėm tikrąją Karbauskio ideologiją. Politiko telefonas išjungtas. Šiuo metu su vartotoju nėra galimybės susisiekti. Internete apie savo sukurtą serialą Ramūnas Karbauskis rašo. Kurdamas Naisių vasaros projektus, siekiau padovanoti žmonėms kažką šviesaus, mielo, prasmingo. Serialas Naisių vasara, kurio scenarijaus kūrimo procese dalyvauju, yra bandymas parodyti, koks gražus yra Lietuvos kaimas, koks įdomus ir įvairus yra jo gyvenimas. Kodėl buvo sukurta tokia serija, negalėjo paaiškinti ir serialo produceris. O aš čia prie ko? Jūs produceris šito serialo? Jo, kur tai parašyta? Ašgi mergaitė, ašgi tokį sakau. Ašgi įskrendu, iš tikrųjų, aš turiu milijonus dar buvo, o už 3 valandų skrydis. Nėra tokių įstatymų, kad aš, žemės paveldytojas, negalėčiau bet kada panorėjęs nutraukti tą sutartį. Negražinsiu, Giedriau. Teisinius dalykus aš ir pats gerai išmanau. O bet čia yra ne tik teisinė pusė. O kokia dar čia pusė? Žmogiškoji. Tai, kad negražinu, tai yra tavo paties labui ir tu man dar už tai padėkosi. Karbauskis į Lietuvos kaimo žmonės žiūri paniekinamai, iš aukšto. Ir jis mano, kad tik kolchozų pirmininkai, jų sūnus, zootechnikai ir agronomai gali dirbti žemę. Naisių vasaros seriją galima vadinti pranašiška. Generalinė prokuratūra, gindama viešąjį interesą, pradėjo tyrimą. Ar Ramūnas Karbauskis ir su juo siejami asmenys valdo daugiau nei įstatymai leidžia? Tai yra daugiau nei 500 hektarų žemės ūkio paskirtie žemių. Agrokoncerno vadovai yra teigę, kad grupės įmonės valdo 22 tūkstančius hektarų žemės, tačiau esą didžioji dalis įsigyta iki įstatymo įsigaliojimo. Reporterė Kristina Ramanauskinė, Vilnius.